Įsikelkime mūsų cliff.nwrap failiuką ir ką mes matome? Mes matome, kad va čia vat yra linija iki viršaus, o čia vat yra linija jau viršutinė dalis. Vadinasi, mes uolas turime dėti būtent šitoj va dalyje. Bandykime susirasti puslapyje texturify.com kažką tai, ką mes galėtume panaudoti. Vėlgi šį čia yra turbūt pagrindinė sąlyga ieškoti kontrastingesnių. Šitą būtinai įsisaugosiu. Spaudžiu atsisiųsti. Viršui turbūt saugosiu štai tokį. Ir turbūt man reikės dar ir apačioje, ten kur yra šiek tiek sušlapęs vandenukas. Žiūrėkime, gal galim dar kažką tai panaudoti. Galim gal dar tokį sumaišyti. Ką galim dar panaudoti mūsų šitam projektukė, galbūt ne viską panaudosim, tiesiog pasiruošę bent jau, kad sukurti tokį custom. Man reikia kažkokį tai panašesnio į paviršių, kur šlapumas galėtų būti. Nu, kad ir va tokį pasiimsiu. Save image as. Desktopą. Gerai. Užeinu į Photoshopą ir atsidarau pirmą. Vat ir va tokį. Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V, Ctrl T, sumažinam, nes pas mus rezoliucija, mastelis būtent va šitų vatolų yra tikrai kažkas tai tokio. Gerai, padėjau čia, su Alt tempdamas tempiu iki čia, su Alt tempdamas dedu čia ir tempiu štai šį čia. Ctrl E, sumerdžinkim šitos sluoksnius, dabar įmam tiesiog Clone Tool, minkštas teptukas, opacity kažkas tai tokio, šiek tiek sumažinkim, All Layers, baksnuojam kur nors čia ir štai šį čia paišau. Galima opacity šiek tiek didinti. Taip, su Altu nuspaudęs baksnuoju ir čia užėjęs pradedu paišyti. Baksnuoju ir paišau. Gerai, dabar pas mus čia yra. Vėlgi, galbūt nus išraiškingesnį paimti momentą. Ir galbūt tą pasikartojimą šiek tiek išimkime.
nebūtų toks jau visiškai vienodas. Šitas elementas labai yra pasikartojantis. Čia taip pat jis pasikartojantis. Panaikinkime. Na ir čia galbūt mums tikrai nereikia. Nu vat, aš manau visai nieko bus. Sekantis žingsnis yra uždėti kitą. Šitą man nebereikės. File open. Paimsiu vat šitą vat tokį Ctrl A, Ctrl C ir Ctrl V. Ctrl T sumažinti ir su Shiftu tempiu. Spaudžiu Alt ir tempiu. Ctrl T. Šiek tiek galbūt aš jį pasuksiu. Ir Ctrl T. Ctrl T atsiprašau, o vėl su Altu tempiu. Sumerdžinkim šituos vėlgi į vieną krūvą. Imu vėlgi Clone įrankį ir štai tokias vietas vėlgi patvarkau, kad nebūtų tekstūrų sujungimų. Gerai, o dabar imu tiesiog trintuką, pesyti viskas tvarkoj, vat čia švelniai pratrinu. Čia bus ta vat linija, kur pas mane turėtų būti šlapesnė. Gerai. Toliau, ką mes galim padaryti. Biškutį gal patvarkysiu pačius atspalvius. Einu į Image Adjustments, Hue Saturation. Gal desaturuokime daugiau, kad nebūtų oranžiniai. Ir labiau į mėlynumą. Spaudžiu gerai. Sekantis įsikeliu kitą nuotrauką. File Open. Šį kartą vat štai šitą su skaldinimais. Ctrl A, Ctrl C. Ir Ctrl V. Ctrl T. Vėlgi su Shiftu.
mažinu. Na, mastelis, manau, ir pats gazas. Pažiūrėkime, kur pas mus šitą biškutį aš ne vietoj buvau padaręs. Gerai. Ir dabar grąžinu šitą atgal ir vat šičia mes pažiūrėkime, kuris yra pas mus. Jis yra čia, gal biškutį aš sumažinsiu jo matomumą, kad žinočiau kur. Ir taip, va šičia vat yra pats viršus. Ctrl T. Su altu tempiu. Ctrl T. Dešinį mygtuką flip horizontally. Enter ir vėlgi su J tempiu. Su altu atsiprašau. Ctrl T. Dešinį mygtuką flip horizontally. Gerai. Ctrl E. Ir šitą biškutį pakelsiu turbūt. Štai taip. Šitą aš kokias galiu išjungti ir patvarkysiu šiek tiek. Vėlgi imu clone įrankį. Ir kad nebūtų siūlių, mums jo tikrai nereikia. Gerai. Ir galbūt pačias šitas vatolas padarysiu multiply, kad matytųsi šiek tiek ir vatos atpėdavimai ir matytųsi tie vat visi įdubimai. Gerai. Ir visus šitos merginu į vieną. Ir gal biškutį image adjustments hue saturation patvarkykime. Desaturuoju galbūt viską šiek tiek. Šiek tiek šviesiau. Žiūrėkime. Nu, viskas kaip ir normaliai. Pasižiūrėsiu, kur šitas yra. Šitas yra čia. Vat šita vieta pas mus yra neapsaugota. Dėl to aš paimsiu vat šitą ir nutempsiu žemyn. Štai, pas mūsų šita vieta buvo kaip ir neužtaikyta tekstūra su nes. O čia matome linijytės pas mūsų viršus, dėl to man nesuku dėl to galvos. Imu vėlgi turbūt naują, gal net ne naują, paimsiu file, open, paimsiu tiesiog štai šitą tekstūrą ir Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V, Ctrl T, mažinu, šitą uždedu šičia, su altu, atsiprašau, ne šitą su altu tempiu, Ctrl T biškutį pasuku ir dar kartą su altu tempiu, štai šičia.
merdžinsiu visus šituos viršutinius, vėlgi su stamp įrankiu šiek tiek patvarkau. Kad nebūtų gerai. Toliau ką darome? Toliau mes žinom, kad pas mus šitas, jeigu aš jį padarysiu intensyvesnį, vat uolos iki šitos vietos eina. Tai vat man dabar reikia vat šitą dalyką pratrinti iki šitos vietos. Tiesiog imu trintuką ir įstikinu, kad ne ant šito, o ant šito aš užėjęs ir vat šičia trinu palei paviršių. Štai taip. Pažiūrėkim, pas mus gavosi. Paimu stamp įrankį ir šičia papaišysiu biškutį va tą, vat, kur pas mus viršus yra. Pažiūrėkime. Taip, puikiai įtaikiau. Ir dabar dar biškutį gal įdėsiu samanų open, atsidarau MOS ir šitą su šituo sumerginu. Gerai. Imu vėlgi įjungiu šitą pasižiūrėti, kur kas yra pas mus. Taip. Tokiuose vietose smulkiai. Tiesiog paimu Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V. Čia bet kur pastatau. Imu vėlgi stamp įrankį. Šį kartą sumažinsiu teptuką. Kopijuoju ir truputėlį įdedu kai kur tų samanyčių. Biškutį paviršių noriu jų turėti. Čia pas mus žinau, kad yra uola kažkur, tai bet šičia reikėtų palei uolą jos taip pat papaišyti. Tiesiog pašvelni nedaug. Kai kur. Kad atrodytų kičas. Gerai. Ne ant tos sluoksnio uždėjau. Nu, tiesiog užeinu ant šičia. Kopijuoju, baksnuoju, kopijuoju, baksnuoju, pažiūrėkime.
taip subtiliai, aš manau, kad ir visai nieko. Bandykime išsaugoti visą šitą reikalą. File save as. Ant desktopo pavadinsiu cliff diff. Žodžiu diffuse. Įmame JPG ir spaudžiu save. 12 labai gerai. Įsisaugoju į Photoshopą, 3D Max, atsiprašau, M klaviatūrą iškviečiu tekstūras, imu, kadangi čia bus kažkokia tai, nors viskas gerai, imu bitmapą, metu į difuzą, užkraunu mūsų cliff diff, pažiūrėkime, kaip tai atrodo dabar ant mūsų paviršiaus. Gerai. Ir spaudžiu F4, kad nebūtų lygiai. Štai mūsų paviršius, čia matau biškutį nedatempta, nieko baisaus. Jeigu uždėsiu Turbo Smooth, pasižiūrėsim, kaip atrodo. Pakankamai, sakykime taip, neblogai Turbo Smooth. Išjungsiu aš, nes dabar norėsiu padaryti biškutį kitokių dalykėlių. Gerai. Spaudžiu konvertuoti į table polį. Imu liniją F4, dešinį mygtuką, cut. Čia vat matau, kad yra toksai įdubimas, vadinasi, nu, štai šitą liniją, pasirenku extrude, nunulinam, čik, čik, sumažinam šiek tiek sumažinkime patį įtakos regioną ir su minusinė reikšme įstumiu į vidų. Gerai. Darau tą patį toliau. Dešinį mygtuką, cut. Dešinį mygtuką, vėlgi spaudžiu extrude, jis prisimena. Gerai. Toliau darome tą patį. Cut. Extrude. Šiek tiek matome pas mus išdarko pačią tekstūrą, tai pažiūrėsime kodėl. Galbūt šito neekstrudinsiu aš. Ir maždaug iki šį čia pabandykime. Extrude. Vis tiek darko. Na gal šitos atsisakysime. Žiūrime toliau. Vat šį čia vat irgi bandykime. Cut. Extrude. Šį čia pas mane buvo pažymėta, aš atžymiu tai, ko man reikia ir spaudžiu extrude. Gerai. Žiūrime toliau.
Nu, va šitą man labai noris padaryti, tiesiog, kad jau, tiesiog taip noris, kad vis tiek padarysiu. Bandykime. Taip. Vėl buvau pažymėjęs, šito nereikia pas mane. Kažką tai pasižymė. Spaudžiame Extrude. Tiesiog, kad pasižiūrėkime, ką aš noriu padaryti su tuo. Kada Turbo Smooth, pas mus tos vietos atsiranda va tokie vat įdubimai, jie pas mus šiek tiek dar padarys tikroviškesnį. Gerai, važiuojam toliau. Cut F4. Šitą didį bičiulį bandykime sutvarkyti. Persnai tiesiai iki apačios. Gerai. Imu liniją. Čia pas mus greičiausiai irgi pažymėta taip. Atžymiu tai, ko man nereikia. Pasiliek tik tai, ką reikia. Spaudžiu vėlgi Extrude. Kaip gerai, kad jisai prisimena nustatymus. Čia pas mus irgi yra. Čia, vat, aš manau, bus gražu. Kad spaudžiu Extrude. Labai gerai. Čia matome taip pat yra kad atžymėkime va čia, nes mums šito nereikia ir naudojame vėlgi Extrude. Tvarkoj. Kas pas mus dar? Va čia pas mus toksai išraiškingas yra dar. Čia ir užsibaigė jisai. Pažiūrėkime, gal pas mus pažymėta kažkas yra. Taip, pas mus čia buvo pažymėta, vadinasi. Spaudžiame Extrude. Gal šiek tiek paplatinsiu. Štai šį čia. Gerai. Pažiūrėkime, realiai kas pas mus gaunasi. Spaudžiu Turbo Smooth ir F4 išjungiu. Štai matome, tokie vat yra įdubimai. Manau, labai šauniai mes čia tvarkomės. Čia va tas dalykas mane biškutį erzina, bet gerai, Turbo Smooth išjungiu. Cut ir F4. Dar kartą vertexus cut imu brauną,
pažymiu tai, kas prieš tai buvo pažymėta ir spaudžiu Extrude. Gerai. Kas pas mus dar? Nu, čia kažkas tai tokio. Mėginkim. Taip, atžymiu tai, ko mums nereikia ir spaudžiu Extrude. Aha, šį čia šiek tiek išdarko, dėl to galbūt nedarysiu aš šito. O čia galim kažką tai panašaus. Vėlgi, kad taip, pas mus pažymėta niekur daugiau nėra, vadinasi spaudžiu Extrude. Tekstūr mums neišdarkė, viskas tvarkoje. Taip, pas mus pirmam plane kaip ir viskas tvarkoj, nu va čia dar padarysiu. Taip, šį čia reikės atžymėti. Ir čia galima kažką tai. Pamėginkime šitą vat atžymėję padaryti Extrude. Viskas kaip ir pakankamai neblogai. Čia to ypatingai suskilinėjimo ir nėra. O šitą gal galima. Mus visa krūva čia buvo pažymėjimų, atžymim ir naudojam tik tai šitam. Bandykime turbo smutinti, F4 išjungiu ir pažiūrime. Na, manau, pakankamai neblogai, o čia toksai. Irgi gal vertėtų šiek tiek į jį atkreipti dėmesį, nu gal matysis. F4, kad ir gerai ir Extrude, tada. Gerai bus. F4 išjungiu ir pažiūrėkime
manau, pakankamai neblogai. Štai pamokai tiek.